Trenerė, sužaidėt praktiškai jūsų akimis kone vieną gerą ketvirtį, ne šiandieną? Nu, aš manau taip, bet taip dažnai būna, kai... Kai laimi, kažkiek tai dingsta koncentracija, ar ne, įsiveli gal iš jo kitokį chaotiškumą, tai, na, tiesiog, tai krepšinis ir taip nutinka. Tai taip ir nutiko šiandien, bet vėlgi, rezultatų džiaugiuosi, panelių charakterių džiaugiuosi, patenkinta, tai viskas tvarko, eisime ilsėtis namo. Kas slypi po tuo rezultatu, kas slypi po tuo, kad įmetėte daugiau taškų ir galbūt kaip ir tokia treniruotė šiandieną turėjote? Nu, nemanau, kad tai treniruotė, vis tiek varžybos, vis tiek kaip be būtų panelės, stengiasi priešininkų komanda tikrai jos jaunos, bet pastangos įdėtos. Gal kas, nu, šiek tiek ta gynyba šlubuoja mūsų, tikrai dar nerandam to geriausios opcijos mūsų komandai. Bet ir tai, va, kiekvienų žaidėjų, ta prasme, pastangos, tikrai dalį daug perėmė kamuolių, ta bendra tokia komandinė gynyba, tai aš manau, tas ir padėjo, paskui ir greitas puolimas. Tikrai gelbėjo tas tie lengvi tokie taškai, tai dėl to taip tas išsiveržimas į priekį, manau, ir buvo. Alison, tell me something about this game. We just want to come in playing our game, playing how we play. They're a good team and we just want to make sure that we were hitting our shots, playing good defense and staying on top of everything that we were trying to do the whole game. It's best game for you. How are you feeling in Klaipėda? Feeling pretty good. Team's great. Love being here. Great coaching, everything all around. So, it's really nice. Guste, kas nutiko, kad į šias rungtynes praktiškai įsijungė tik nuo antrojo ketvirčio? Geras klausimas. Iš tikrųjų, net negaliu atsakyti, bet noriu tik tiek pasakyti, kad labai džiugas savo komandą, nes aš matau, kad mes tobulėjom. Turėjom čia pertrauką po paskutinių varžybų, tai tikrai džiugas, pradėjom dirbti kaip komanda. Tai šiandienos rungtynėmis labai džiugas, o kad įsijungiam, nežinau, užsivedėm, bet nežinau, kaip pasakyti. Kaip pati galvoji, ar tai buvo geriausias tavo rungtynės likšioliniai karjeroje būtent moterų lygoje? Manau, kad taip.